Pokalbį pristato Vytauto didžiojo universitetas. Dėkojame Patreonams, kurie taip pat prisidėjo prie šios laidos kūrimo. Prisijunk ir matyk dar daugiau gerų laidų. Pirmiausia, kodėl aš tave pasikviečiau pakalbėti šitą temą? Esi knygų autorius apie feminizmą, apie verkiančių vyrų idėją, turėjai tinklalaidę Šiuolaikiniai vyrai, dėstai lyčių lygybės tema, esi lygių teisių kontrolierius, jeigu teisingai. Oi, ne. Aš dirbu lygių galimybių tarnybą, bet kontrolierė yra viena, Agneta Skardžiuvienė, o mes esam komanda, kuri jai taip padeda dirbti. Taip, bet turbūt iš visų tų, ką pasakiau, net nekyla klausimo, kad šitoj srity turi kompetencijų. Ir man buvo labai įdomu išgirsti tavo nuomonę apie tai, kas yra lytis. Iš esmės, galbūt net prieiti prie tokio galutinio suvokimo, tai ar lytis yra skirtingos ir ar mes geriau teigiam, kad mes vienodi, ar kad mes skirtingi, bet lygus esam. Ir padiskutuoti tam tokiam šiuolaikiniam kontekste, kas vyksta su lytimi ir lyties samprata ir lyčių roliam. Tai pirmiausia, turbūt dabar yra labai aktualu, nes yra rinkiminiai debatai, to jau bus Seimo rinkimai ir įsijungia debatus, turbūt visi pamatom, kad yra labai, labai mažai moterų, kurios iš tiesų, ir net paklausiau kelių savo draugų, kad sakau, gal gali išvardinti 5 moteris politikoj, tai dažniausiai ties 2 apsistoja. Kaip manai, kodėl taip yra, kodėl mes Lietuvos arba pasaulio net politikos kontekste tiek mažai moterų matom? Šiaip įdomus aspektas tas, kad kandidatuojančių moterų, tos, kurios nori būti politikoje, yra pakankamai nemažai. Ypač, pavyzdžiui, savivaldos lygmenyje, kai mes pasižiūrim kandidatus į savivaldybių tarybas, tai moterų ten yra apylygiai su vyrais tarp kandidačių. Kai mes gaunam po rinkimų tuos jau rezultatus, kas patenka į tas galios pozicijas, ten moterų neproporcingai sumažėja, palyginant su to, kiek jos buvo kandidatėmis. Tai taip išeina, kad jeigu tu esi vyras, tai tau didesnė tikimybė būti išrinktam į politinį postą. Va čia grinai pasižiūrėjus į tos duomenys. Ar ne? Kodėl aš tą sakau? Nes man atrodo, kad situacijos kaltininkas nėra pačios moteris arba jų noras, nenoras būti politikoje. Man atrodo, mes jau tokį demokratijos lygį pasiekėm, kur daugumai piliečių, nepaisant lyties, yra įdomi politika, įdomi politinė veikla, politinis gyvenimas. Ir čia nemanau, kad tame yra kažkokie labai ryškus lyčių skirtumai, kurie privestų prie tokios situacijos. Man atrodo, vis dar veikia tiesiog toksai stereotipas turbūt, kad politika apskritai yra labiau vyrų zona, kurioje moteris gali būti, taip simboliškai, ne, va, viena kita ministrė, vieną kartą ten Seimo pirmininkė, tegul dėl grožio. Taip, dėl grožio. Tai vat dėl to grožio turbūt mes jas toleruojame toj politikoje, ne, bet faktiškai, kai mes kalbame apie faktinį, vat, galios pasidalijimą tarp lyčių, tai jisai yra nevienodas. Nors moteris domisi politika, kandidatuoja, galiausiai jos nepatenka į tuos galios postus tiek, kiek jos norėtų. Tai man atrodo, tas įsitikinimas būdingas ir rinkėjams, ne, kad vis tiek vyras yra vyras. Ne. Aišku, čia toks nieko nepasakantis dalykas, bet tarsi ta lytis, jinai sukelia pasitikėjimą automatinį kažkokią. Ne. O moteris turi įrodyti savo vertę. Vyrui pakanka būti vat, sąrašo priekyje, net nebūtinai žinomam kažkokiam veidui, dabar atsiverčiu tuos sąrašus, matau penketukose labai daug nežinomų veidų, bet dauguma iš jų yra vyrai. O moteriai reikia įrodyti savo vertę, kad jinai tikrai verta būti politikoje. Man atrodo, šitie stereotipai dar jie suveikia. O apskritai tos galia paminėjai, tos galios struktūros, nes ne tik politikoje, apskritai dažniausiai aukštesnėse pozicijose valdžios ten direktoriais, viršininkais, taip, vadovais būna vyrai. Ir aš prieš besiruošdama mūsų pokalbį kalbėjau daug su žmonėm, pasakau, kad aš noriu šitą temą patyrinėti ir kokia jų yra nuomonė. Ir aš išgirdau tokį komentarą, kad moterys labai gerai atlieka tokias administracines funkcijas, jos yra labai galvotos, jos labai gali greitai spręsti problemas. Tai koks skirtumas, kas yra vadovas? Jeigu mes po to pasižiūrime, kad tarkim visas ta didžioji komanda, kuri visko pasirūpina, patarėjai ar ten tarkim tie patys administratoriai, būna moterys. Ir
iš esmės tas komentaras nuskambėjo taip, tai kam tada tai moteriai būti to, būtent veidų galios, būti kažkokioj vadovo pozicijoje, jeigu jinai būdama ten, kur yra ir taip padaro daug ir daro tai gerai. Tai kodėl yra svarbu ir ar yra svarbu, kad mes matytume tose valdžios aukštesnėse pozicijose moteris būtent? Jo, šitas pasisakymas remiasi tokia prielaida, kad moterų valdymas arba jo gebėjimas valdyti yra kažkoks ypatingas. Vat, jos turi ypatingų sugebėjimų tam tikroj srity, vat, kruopštumas kažkoks, ar ne, pasišventimas darbui. Ir būtent dėl to, kad jos turi kažkokių vat, specialių sugebėjimų, kurių neturi vyras, būtent dėl to mes jos turime įtraukti į kažkokias organizacijas valdymo pozicijas ar panašiai. Tai tikrai yra ir feminizmo bendruomenį taip manančių, kad moteris pasižymi ypatingą lyderystę, kurios niekada neturės vyrai. Ir dėl to jos yra skirtingos ir dėl to mes vertinkim tos skirtumus. Bet man tai atrodo, kad daug svarbesnis argumentas šiuo atveju yra tiesiog pats faktas, kad kuo daugiau mes įvairovės turime bet kur organizacijose, bet ypatingai valdymo lygmenyse, sprendimų priėmime, tuo mes efektyviau priimsime sprendimus, nes tiesiog bus žmonės su įvairiom perspektyvom, su įvairiom patirtim. Ir čia net ne apie lytį aš konkrečiai kalbu. Yra tyrimai, kurie rodo, McKinsey instituto tyrimai, jie užsiima tuo, kurie rodo, kad įvairovė rasinė, etninių pagrindų, amžiaus įvairovė, lyties įvairovė, jinai priveda prie geresnių, efektyvesnių sprendimų, pelningesnių, ten žodžiu, įmonės veiklų ir panašiai. Dėl to, kad tie žmonės atsineša savo unikalias perspektyvas, sugeba pasižiūrėti, panaudodami savo patirtį į tas pačias situacijas skirtingai, ar ne, ir tiesiog duoda daugiau išteklių kokybiškiam sprendimam. Tai, kalbant apie sprendimų priėmimą, aš manau, kad čia turėtų būti tas argumentas, kad mūsų sprendimai būtų efektyvesni ir jeigu jau apie politiką vis dar kalbam, tai nepamirškim, kad moteris sudaro pusę, daugiau nei pusę mūsų visuomenės. Ne? Vadinasi, tai yra demokratijos klausimas. Ar mes atstovaujame pusę savo šalies piliečių tinkamai. Jeigu tarp ministrų turime vieną moterį, tarp Seimo narių irgi yra mažuma moterų, ne? Tai ar mes esam demokratiški šitų požiūrių. O kaip tada nutinka, kai mes pradedame taikyti, kad kažkoks tai procentas, tarkim, tam tikros lyties atstovų, tam tikros rasės atstovų būtinai turi būti valdžioje arba kompanijoje arba organizacijoje. Vieni žiūri tai kaip į kažkokį tai tokį forsavimą dalyko ir tada irgi apie kokią mes demokratiją kalbam, jeigu mes, tarkim, būtinai tam tikras kiekis moterų turi būti, nors jų gal žmonės yra linkę rinkti vyrus. Kiti žiūri, kad tai yra būtinybė iš to, kaip tu kalbi. Bet apie kurią sritį mes kalbam? Mes visokim politikoje, tarkim. Aha, kad mes matome poreikį, kad turėtų būti 50% tarkim vyrų ir 50% moterų. Čia toksai bent jau, kad atstovautume visas pusės. Ką tu pasakytum tiem žmonėm, kurie mano, kad yra forsuojamas dalykas ir nenatūralus, kai mes stebime skaičius ir aha, mums trūksta moterų, tai dėdėkim moterų. O dabartinė situacija neforsuojama ir nenatūrali? Mes dabar gyvenam vis dar lyčių nelygybės sąlygomis pagal įvairiausius rodiklius. Tai čia yra natūralu. Kai pusė mūsų visuomenės, tokia pati pusė kaip ir kita pusė, vyrai, yra eliminuojami iš to viso galio žaidimo. Tai ar čia yra natūralu? Aš manau, kad ne. Būtų natūralu, jeigu mes į visus žiūrėtume vienodai ir žiūrėtume į tai, kokie jie vertė mums gali pridėti. Bet dabar apie politiką kalbant, aš noriu atskirti nuo, sakykim, kvotų sistemos versle ir vadovaujančiose pozicijose. Nes įprastai kvotos, tos rezervuotos pozicijos politikoje taikomos rinkimų sąrašuose. Tai reiškia, kad rinkėjų pasirinkimai jau nebėra koreguojami. Tai, ką pasirenka rinkėjas, galiausiai yra nekvestionuojama. Išrinko tiek? Išrinko, viskas tvarkoja. Kvotos ir Lietuvoje vienoje partijoje yra taikomos ir apskritai daugelį ES šalių taikomos rinkiminiams sąrašams, stengiantis, kad būtų proporcingai pasirinkimo variantų rinktis iš kandidatų moterų ir iš kandidatų vyrų, nes ir iš praktikos mato moteris iš tiesų nori būti politikoje ir suteikim jom galimybę būti išgirstoms ar ne, ir įdėkime jas lygiai taip pat į sąrašus. Tai čia klausimas, problema yra ne moterų trūkumas, o būtent kaip mes dėliojame jau tą visą galios sistemą. Tai
tai šitas aspektas turbūt yra svarbus, norint suprasti va, tą kvotų visą sistemą, kad mes nekoreguojame rinkėjų pasirinkimo. Ir iš esmės susitaikome, net jeigu ir matom, kad rinkėjai pasirenka, nu, taip kaip jie pasirenka. Ne, mes jau gerbiam tą sprendimą, bet būtent kalbant apie galimybių sudarymą, to bendro vienodo starto, tai čia yra labai svarbu. Gal grįžtant prie tos tokios pradinės minties nenuneigiamo fakto, kad moterų politikoje, tarkime, jau kad koncentruojamės, tai yra mažiau. Kaip tu manai, kokie yra pagrindiniai iššūkiai, kurie stabdo moterį neturėti tų lygių galimybių būti valdžioje dar net prieš rinkimus? Apskritai, su kokiais iššūkiais susiduria moterys dar prieš ateidamos į politiką, kas liečia mokslą arba galimybę dirbti ir kilti savo karjeroje? Ir gal išeis tau tokius kelis esminius iššūkius paminėti ir galbūt kaip mes tai galėtume spręsti? Čia jau net ir ne savo žodžius noriu vieną aspektą išryškinti. Žymios mūsų šalies politikės yra sakiusios, kad politika kartais yra tiesiog na, toks pasirinkimas arba-arba. Arba tu turi sėkmingą politinę veiklą, arba tu turi sėkmingą šeimą. Tai čia yra labai liūdna tą girdėti, nes tai reiškia, kad moteris vis dar susiduria su ta tokia pasirinkimu iš esmės. Arba tu turi šeimą, arba politinę veiklą ir tai veda link nu, tiesiog to nesupratimo, kad visa tai yra suderinama. Ne? Ir tas yra atsispindi ir darbo rinkoje apskritai, kad nu, mes labai dar esam linkę atskirti darbą ir šeimą nu, vat, kaip visiškai nesutampančias sritis, kai realiai nu, tai darbo ir šeima turi tas pats vienas žmogus savo gyvenime. Ne? Tai mes turim užtikrinti, kad tai būtų įmanoma suderinti. Dabar dėl švietimo, paminėjai švietimą, mes berods turim visas sąlygas tam, kad moteris būtų išsilavinusios. Ir turint galvoje, kad moteris yra labiau išsilavinusios negu vyrai, tai kyla klausimas, nu, tai kodėl tada jų trūksta ten, kur tas išsilavinimas yra esminis, iš tiesų kandidato politiko bruožas. Žmogus turi būti protingas, išsilavinęs, eruditiškas. Ne? Tai tas savybės iš statistinių duomenų moteris turi. Tai aš tada žiūriu labiau ne į tokius kažkokius įstatyminius barjerus, bet į va, tas socialinius įsitikinimus, ar ne, va, kas yra moteriška veikla, kas yra vyriška veikla. Ir net jeigu iš švietimą mes turime moteris ir vyrai lygiai tą pačią teisę, kažkodėl matom, kad susiskirsto moteris ir vyrai, studentai ir studentės į labai tas feminizuotas ir maskulinizuotas rytis. Moteris renkasi švietimą, socialinę apsaugą, socialinį darbą ir panašiai, va tas tokias specialybės, vyrai labiau pramonė, IT sektorius, technologijos, statybos ir panašiai. Tai tas susisloksniavimas, jisai, nu, jį lemia iš esmės tos iš ankstinės nuostatos, kad nu, mes esam tiek skirtingi, kad mums jau reikia ir dirbti skirtingus darbus, ar ne, kad vat, būtume tie laimingi vyrai ir laimingos moteris. Tai kalbant apie politiką, tai mes susidurėm irgi su tais pačiais tokiais kultūriniais barjerais, jie jokių būdų nėra teisiniai. Tai kultūriniai barjerai mums sutrukdo, vat, ir tom pačiom moterim turbūt aš kalbėčiau ir apie pasitikėjimą savimi ir tą tokį ryštą, ar ne, prasibrauti vat, pro tos dvigubus standartus, kurie taikomi vyrams ir moterims politikams. Ir kaip aš sakiau, moterims reikia stengtis dvigubai daugiau, kad jos pasiektų. Visą tai. Tai vėlgi aš suprantu, kai žmogų atmuša, ar ne, vat būtent tas supratimas, kad tu neturėsi šeimos arba negalėsi jos sukurti taip sėkmingai, ar ne, kaip tu įsivaizduoji, negalėsi suderinti šitą darbą. Tu susidursi su priešiškumu vien dėl to, kad esi moteris, nes nu, į tave žiūrės jau visų pirma kritiškai ir panašiai. Tai tu turbūt gal tai teigi, kad nėra taip, kad mes tarkim, lytis pasirenka kažkokias tai sritis labiau, nes natūraliai, tarkim, vyrus traukia technologijos, ar ten moteris toks jau dabar nusistovėsinės socialės ar slaugės. Aš iš vis tą žodį natūraliai labai rezervuotai naudočiau, nes, nu, pasižiūrėkim, tą pati švietimo sritis, mes dabar labai kalbam, nes nausėdienė, ne, paminėjo tą švietimo sritį. Tai labiausiai feminizuota švietimo sritis yra šiandien, tikrai. Bet jeigu mes pasižiūrim iki 20 amžiaus pradžios, švietimas buvo labiausiai maskulinizuotas sritis. Viena iš labiausiai maskulinizuotų.
Nes nu, moteris net neturėjo teisės ar ne gauti tą išsilavinimą, kuriuo galėtų dalintis jau švietimo sistemoje. Tai dėstymas, mokymas, mokytojavimas, tai buvo visiškai vyriškas rytis ir niekas nebūtų sakęs, kad čia moterims natūraliau, nes jos matai kažkos globėjiškos, su vaikais moka dirbti panašiai. Tai matot, kaip keičiasi mūsų va, tas stereotipas priklausomai nuo va, kultūrinių normų, kurios egzistuoja šiandien. O šiandien mes teisinam, kad nu, moteris renkasi, nes jos ten, žodžiu, va, iš prigimties labiau jo globėjiškos ir tai atitinka jų prigimti, o vyrams ten ne vieta, nes jie nemoka su vaikais dirbti, nemoka ten taip matyti, kaip moteris mato va, tam tikrus dalykus. Aš pamenu universitete, kai lietuvių literatūrą studijavau, mano dėstyta kalbėjo apie 19 amžiaus literatūrą ir studijas, kas vyko Lietuvoje tada ir sako, na tais laikais, sako, auditorijoje nebūdavo moterų. Ir buvo labai įdomu apsižvalgyti, nes auditorijoje lietuvių literatūros paskaitoj buvo vien merginos, kai jis pasakė šitą frazę. Ir aš va, tikrai sutikčiau su tavo mintim, kad kai pasikeitė greitai šitas dalykas ir jis toks... Nu, kažkaip tikrai yra nulemtas tų socialinių situacijų, kurios yra. Tai apskritai tas moteriškumo ir vyriškumo turinys, jisai labai kinta priklausomai nuo laikmečio kultūros, kur mes gyvenam. Tai šitoj kultūroje vienas dalykas yra moteriška, nuvažiuok, nuskrisk lėktuvu į, tarkim, vidurio rytų kažkokią, žinai, šalį ir tu pamatysi, kad ten visai kas kita yra. Tai mes naturalizuodami, va tas tavo žodis pasakytas natūralu, mes labai mėgstam naturalizuoti ir mąstyti, kad jau čia ateina iš kažkur tai mūsų vidinių, kažkokių vyriškų energijų, kurių nebegalim net susivaldyti, nes va tai diktuoja vyriškumo kažkokius standartus. Bet realiai tai mes gyvenam va tokiom konkrečiom aplinkybėm, kurios ir padiktuoja, kas yra vyriškumas, kas yra moteriškumas. O tu manai, kad yra tam tikri dalykai, kurie yra padiktuoti tų ten 10 000 metų prieš ten mus, ten... Žmonės ten rankiojo uogas ir moterys ten turėjo tokias rolės ir vyrai tokias ir iki šių laikų tai yra išlikę, kad moteriai ten būdingas. Vienas kažkoks ten, kad vyrų klausa geresnė, nes jie medžiotojai buvo. Ir ar tu tiki, kad tai yra dar mes atsinešam iš taip toli, ar tie dalykai yra kintantis ir jais remtis ir argumentuoti nereikėtų iš viso? Net jeigu mes ir atsinešam, mes negalėtume to sužinoti, nes nu, mūsų kultūra... Taip greitai kinta ir mūsų pats priejumas prie nu, suvokimas apskritai, va, tos lyties vaidmens jisai taip pakito per skirtingus laikmečius, kad dabar atsekti, kas ten iš neolito laikotarpio mums ten dabar mumise glūdė yra nu, praktiškai neįmanoma. Ir ką mes matom, nu, sakykim, kuo mes esam tikri, kad ta nelygybė turi va, ilgą istoriją. Ne tai, kad mūsų skirtumai turi ilgą istoriją, bet nelygybė sąlygos. Kurios vėlgi kito per laikmečius, skirtinga ta nelygybė buvo. Bet istorikai, vat, antropologai, ką jie, dėl ko jie labiausiai sutarė, kad būtent nuo kažkur tai vat, žemės ūkio revoliucijos ir, ne, nuo, ir paskui vėl besitęsiant iki industrinių laikų, visas šitas laikotarpis iki pat šiandien jisai skendėjo būtent toj lyčių nelygybėje. Ne? Priežastys. Niekas negali pasakyti konkrečios priežasties, ne, kodėl mes vis dar turim tokią santvarką, kuri atrodo, nu, jau įsitikinom, kad netinka, ar ne, kad jinai varžo mus, kad mes, mums nepatogu su jie gyventi, ar ne. Kodėl vis dar jinai tęsiasi, sunku pasakyti, dėl kokių priežasčių atsirado, irgi labai sunku pasakyti. Man atrodo, kad kiekvieną laikmetį buvo kitos priežastys, dėl ko moteris buvo toj nelygiavertiškoj pozicijoje. Ir galbūt einant laikui tos priežastys susidėjo į tokį, nežinau, sluoksniuotą pyragą, ne, kur nu, vat susikristalizavo į tokį darinį, kurį labai sunku atmesti. Jau dabar nuėjo šitą tokį ilgą nelygybės kelią. Tai aš sakyčiau, kad mes paveldėjom ne tai, kad lyčių skirtumus, o lyčių nelygybę. Ir dabartiniai vat, mokslininkų bandymai vėl peržvelgti tuos lyčių skirtumų tyrimus, ypatingai smegenų veikloje, mes matom, kad bent jau tie naujosios kartos mokslininkai prieina prie paprastos, kaip ir tokios išvados, kad reikšmingų skirtumų mes neturim, kurie sąlygotų kažkokius mūsų būtinus socialinės veiklos skirtumus, kur mes tiesiog turėtume, na, negalėtume ištverti socialiai elgdamiesi vienodai, ne, kurie diktuotų mūsų socialinę elgseną.
Ir kita išvada, kuri peršas irgi būtent neuro srities mokslininkam, kad mes esam labiau skirtingi tarpusavyje vyrai ir tarpusavyje moteris, negu kad kaip lytis vyrai nuo moterų. Okay. Tai čia vat yra irgi man pačiam šiaip įdomi ir vertinga išvada, kurios ir išvalga, prie kurios, man atrodo, dar irgi ne visi esam prie, ne visi girdėję, nes jinai iš esmės sako, kad nu, mūsų žmogiškieji skirtumai yra daug svarbesni negu lyčių skirtumai. Okay. Tu paminėjai tas tokius valdžios besikeitimą, apskritai nelygybės kontekstą, kad mes visą laiką tą bendrą savybę istoriškai žvelgiant turėjom tai nelygybę, bet buvo laikai, kada buvo ir, nu, dabar mes gyvenam patriarchatiniai visuomeniai, buvo laikai, kada gyvenom matriarchatiniai visuomeniai, kas irgi neteigia, kad mes buvom lygybėje. Ar manai, kad įmanoma gyventi visuomenėje, kurioje nėra dominuojančios kažkurios lyties, kur mes gyvenam bendrystėje, kur yra paremta na, mūsų išsilavinimu, žinių turėjimu, bet tų kažkokių šankstinių nuostatų apie vieną ar kitą lytį ir vadovo savybės, kad kažkuri lytis turi geresnės ir panašiai. Ar tai įmanoma iš vis? Geras klausimas. Man atrodo, kad sunku pasakyti, ar įmanoma žiūrint iš, vat, sėdint čia šitoj kėdėj dabar ir žvelgiant į ateitį. Sunku pasakyti, bet kad mes galim priartėti prie to, tai faktas, nes mes turim gerokai geriau pasirodančių valstybių negu mes lyčių lygybės srityje. Ir mes turim tos geruosius pavyzdžius, kuriais mes galim sekti. Ir žiūrėti į tos geruosius pavyzdžius, į tas gerasias valstybės, labiausiai Skandinavijos šalis, ir jau spręsti pagal jų raidą, ar įmanoma joms pasiekti lyčių lygybę. Man atrodo, kad pagal tos rodiklius, kuriuos mes esam įsivardinę kaip na, esminius, kurių norime siekti, na, tai kad būtų lyčių lygybė mūsų ekonominiai srityje, ne, asmeniniuose gyvenimuose, kultūroje apskritai, man atrodo, kad rodiklius mes galim pasiekti. Klausimas, kiek tie rodikliai atspindės mūsų giluminės nuostatas. Tos nuostatos tikrai nelieka nepakeistos ar nejudančios, nepajudančios, bet mes sakyti, kad mes galim jas įveikti vat, per, kiek ten sako, 100 dabar skaičiuoja metų, 150 metų, kad mes pasieksim jau tą lyčių lygybę. Pasakyti taip drąsiai ir patvirtinti šitą teiginimą aš tai nedrįščiau, nes man atrodo, mes turim labai sudėtinga reikalas su dideliu palikimu iš praeities ir netokiu dideliu entuziazmu kažką keisti, nežiūrint į skirtingų valstybių praktikas. Mhm. Bet ir žinai, sureaguosiu tą tavo pirmą dalį, kad kažkada buvo matriarchatas, dabar patriarchatas. Šiaip sudėtinga pasakyti, ar tikrai kažkada buvo matriarchatas. Bent jau kiek man yra tekę domėtis antropologiniais tokiais tyrimais, istorikų išvadomis. Va dėl ko jie yra užtikrinti, tai dažniausiai, kad patriarchatas nu, turi vat, savo pradžią, ne, daug maž. Bet ar iki tol mes matėm tą apvertimą, ar ne, tos situacijos, kai moteris valdė ir kontroliavo bendruomenės ir visuomenės. Tai dėl to nėra sutariama iki galo. Ne. Galbūt ten buvo būtent kažkokia kitokia, lygesnė forma bendrabuvio kažkokia. Nebūtinai tas mūsų mąstymas, kad jeigu dabar yra vyrai dominuoja prieš moteris, tai turi kažkada būti buvę, kad moteris dominuotų prieš vyrus. Nebūtinai tas mąstymas yra teisingas. Bet taip, klausimas toks tikrai daugas sluoksnis. Paminėjai, kad mažai entuziazmo yra ir man kažkaip tada norėjau tavęs paklausti apie tokią feminizmo istoriją Lietuvoje, apie tą entuziazmą Lietuvoje. Gal galėtum trumpai papasakoti, kaip nuo ko prasidėjo ta feminizmo istorija Lietuvoje, kas galbūt buvo pradininkės arba pradininkai ir... Feminizmo istorija Lietuvoje tikrai labai įdomi, nes dažnam atrodo, kad čia feminizmas, tai čia prieš 10 metų prasidėjo, ne? Čia kažkur kažką Beata Tiškevič padarė, va čia feminizmas, bet tikrai, nors aš manau, kad pavyzdžiui, moteris kalba ir ta pati Beata, Neringa, tarsi prikėlė tą kitą bangą, naują bangą feminizmo, bet mes turim labai turtingą istoriją, būtent, na, iki sovietmečio buvusią apie moterų judėjimus.
Tai mes, pavyzdžiui, jau žinom, kad 1907 metais buvo pirmasis moterų suvažiavimas kaip Taip. Toks. Ar čia kur su Šatrijos ragana buvo kažkas? Ar čia aš klystu, kur buvo eisena kažkaip irgi organizuota ten? Va, dėl eisenas nežinau, Aha. bet ten rinkosi tuometinės šviesuolės, ar ne, ten rašytojas, menininkės, kultūros veikėjos. Taip. Tai čia buvo ypatingas įvykis ir kodėl dabar aš jį paminėjau, nes mes turim suprasti, kad žmonės turėjo jau suvokti save kaip, nu, vat, sakykim, moterų bendruomenę, kuri turi kažką pasakyti apie save kaip apie lytį, apie savo situaciją, vadinasi, tas sąmoningėjimas jau buvo iki tol. Ir mes žinom, kad ir pogrindyje, ir dar aktorės, ir knygnešės tuo metu irgi jau buvo įsijungusios į tą, jau prieš ankstyvą į moterų judėjimą, jau kalbėjo apie moterų padėtį. Ir tas toks formalus, ar ne, pirmasis suvažiavimas, jisai jau liudija apie brandą. Ir kas dar liudija apie brandą moterų judėjimo? Kad tuo metu išsiskyrė labai aiškiai dvi kryptis, liberali ir konservatyvi moterų judėjimo kryptis. Vienas labiau emancipacija bandė pristabdyti, na, laikydami šalia ir moters kaip namų šeimininkės, mamos vaidmenį, sakydami, kad, nu, čia turi eiti viskas kartu, ne, kad neturi atitrūkti šitie tikslai. O liberalios moteris labiau tą emancipaciją kaip, na, vienintelį trūkstamą tikslą kėlė į viršų. Tai išsiskirimas nuomonių irgi liudė, kad mes buvom tiek turtingi savo idėjomis, ne, skirtingomis asmenybėmis, kad jau įvyko skilimas tam tikras. Tai tas moterų aktyvizmas, jisai iki nepriklausomybės paskelbimo tikrai buvo didelis ir svarbus, bet kai mes artėjom prie tų reikšmingų istorinių įvykių, nepriklausomybės paskelbimas, akto pasirašymas, mes taiga nematom moterų. Ir klausimas, kodėl nematom, aš taip mėgstu rodyti tą signatarų nuotrauką, žinau, kur visi mūsų nepriklausomybės tėvai susėdę ant kėdžių ir klausiu, ko čia trūksta, kaip jūs galvojate, ne? Ir kai mes suprantam, kad ten yra vien tik vyrai, tada kyla klausimas, o kur moteris? Ir žinant, kad moteris buvo labai aktyvas visuomenės tuo metu kūrėjos. Tai, jau kuris laikas buvo aktyvas. Taip, jau kuris laikas buvo aktyvas. Tai kyla klausimas, ar tikrai, na, viskas buvo čia tvarko su ta pačia mūsų demokratija, ar ne, tuo metu užgimstančia tokia ir su mūsų valstybingumo pagrindais, kurie tada buvo sudedami. O istorija yra labai paprasta. Prieš Lietuvos tarybos suformavimą, ar ne, buvo Vilniaus konferencija, kuri ir sudarinėjo tarybą. Į Vilniaus konferenciją nebuvo pakviesta nei viena moteris, nors turėjo būti pakviesta ir moteris išreiškė savo pasipiktinimą, siūsdamos peticijas į tuo metu Lietuvos tarybą. Ir dėja, jos nebuvo įtrauktos to kooptacijos būdu į tarybą ir galiausiai taip gausi, kad ant nepriklausomybės akto nėra nei vienos moters parašų. Ir įdomu tai, kad irgi šitą tai mes žinom, ar ne, mokomės mokykloje, bet įdomu tai, kad vasario 17 dieną katalikių moterų draugija surengė mitingą Kaune ir priėmė peticiją, kurią ragino įtraukti dar kartą moteris į tą tarybą, kad moteris lygiais pagrindais galėtų kurti mūsų valstybę. Bet vėlgi tas nebuvo padaryta, nors buvo 20 tūkstančių parašų surinkta. Okay. Ne? Tai čia ne mūsų šiuolaikinės peticijos, ar ne, kur ten 10 surinkam ir džiaugiamės, kad surinkom. 20 tūkstančių jau šistas. Tai mes turim va tokią nelabai šviesią, sakykim, mūsų valstybingumo tą pradžią. Bet reikia pasakyti, kad 19 metais jau galiausiai mes moteris, žodžiu, išsikovojo tą balsavimo teisę, dėl kurios irgi labai aktyviai pasisakė ir turim, na, rinkimus įsteigiamą į Seimą, yra išrinktos 7 moteris, galiausiai per visą kadenciją, ne, dirbo 7 moteris. Ir įdomu, kad mes, žodžiu, turime ir pirmininkaujančią steigiamą į Seimą, tuo metu pirmininkė Petkevičaitė Bitė, ir tuo metu sekretoriavo jauniausia parlamentarė Ona Muraškaitė. Ir man teko skaityti tokį buvusio Seimo nario tuo metu atsiminimus, kaip jisai atsiminė. Tai jisai prisimena savo tą visą situaciją, vadindamas tą Seimo prezidiumą bobišku. Bobiškas prezidiumas ir jisai nuogastavo, kad, nu, čia nieko gero iš to bobiško Seimo nebus.
Ir dar prideda, kad tuo metu buvo baisi liūtis ir kruša tą dieną per pirmąjį posėdį, tai turbūt pranašavo blogus dalykus. Tai mes matom, kad moteris galiausiai pasinaudoja tą teisę, kas yra labai svarbu, kad jos pasinaudoja tą teisę kandidatuoti ir buvo išrinktos aktyviausios tos moteris lyderės ir įsijungė į politinį gyvenimą, kol vėliau neatėjo sovietmetis. Feminizmo kontekste toks išnykstantis, gal rečiau vartojamas yra terminas maskulinizmas. Ir aš pati genetinai nesinai susipažinau, kas tai yra ir... Tai norėjau pradžioje tavęs paklausyti, kad gal pristatytum trumpai, kas tai yra, kokios yra gairės šitų idėjų ir... Aš net vengiu sakyti maskulinizmas, nes nėra tokio vieno judėjimo, nėra ką padėti po to pavadinimu, kas sutaptų, ar ne, kad būtų tie patys tikslai, skirtingų vyrų bendruomenių. Sutarimo nėra, kalbant apie vyrų judėjimus. Ir maskulinizmas labiau, aišku, yra vis tiek reakcija į feminizmą ir į tai, kad mes daug kalbam apie moteris, bet pamirštam vyrus. Vyrus reikia atsiminti, įtraukti, kalbėti apie jų problemas. Ir čia yra išsiskiriančios dvi kryptis. Viena yra profeministinė, o kita yra jau ta maskulinistinė. Šiaip aš sakau, tos vyriškumo gal studijos ir judėjimai, bet maskulinistinis tas judėjimas yra labiau konservatyvus, kuris sako, kad tai čia vyrai yra aukos, ne? Ir kad vyrai žudosi, ir kad alkoholizmo problemos atsiranda, ne, ir viso šito blogi dalykai, kurie iš tikrųjų yra labai blogi. Bet jie siūlo sprendimą, kad atsiimti tą savo galios poziciją. Ir labai kritikuoja apskritai feminizmo siekius. O kitas profeministinis vyrų judėjimas, kuris patenka irgi po to tarsi pavadinimu, nors ten sunku patalpinti po jo, jisai sako, kad feminizmas jau savaime sprendžia vyrų padėtį, ne? Nes jisai iškelia tas problemas, kurios yra susijusios su būtent įtampa išlaikyti galę vyrams. Ir būtent dėl tos įtampos, dėl tų stereotipų į vyrus nutaikytų, vyrai susiduria su problemom. Ir mums reikia, vietoj to, kad patriarchato atgal ir ne, mums reikia lygybės tam, kad visi jaustųsi pilna verčiai, tam, kad visi gautų pagalbą, jeigu jos reikia. Tam, kad mes dalintumėmės tos išteklius, gali ir panašiai. Tai vat toks bendras gal apibūdinimas. Ar manai, kad, nes aš taip manau asmeniškai, kad tai, kad žodė feminizmas yra žodis fem moteris, iš esmės, ir diktuoja tą konfliktą ir tada tą tokį diskursą, kad jūs pamirštat vyrus, čia feministės čia nori, kad iš viso vyrai visi mirtų ir panašiai, būtent, kad pats žodis tiesiog žmonėm kelia kažkokią neigiamą konotaciją ir dėl to ir kilo tos diskusijos tada apie maskulinizmą ir taip toliau. Ar kažkas giliau tame yra? Jo, bet tas žodis turi labai stiprią istorinę vertę. Mes negalim staiga nubraukti moterų judėjimų ir sakyti, čia lyčių lygybė labai svarbu ir visi siekime lyčių lygybės. Ne, tam, kad tu tai pasakytų, moteris turėjo suvargti kelis amžius. Taip. Iki tavo to sakinio. Tai labai svarbu pasakyti, kas tą problemą iškelia. Dabar mes negalim nuneigti situacijos, kad iš esmės moteris užima mažiau palankę poziciją mūsų kultūroje. Net jeigu vyrai kenčia irgi nuo nelygybės. Nes vyrai kenčia nuo nelygybės, sakykim, savo asmeniniam gyvenime. Ne? Kai mes kalbam apie privačią žmogaus erdvę, asmeninės patirtis ir panašiai. Kai mes žiūrim į visuomeninę sritį, ten vyrai dominuoja ir užima galios pozicijas ir uždirba daugiau. Ir skirtumas tas, kad moteris abiejose šitose frontuose pralaimi, ne? Kai vyrai pralaimi viename fronte. Tai vien tik tai, nors aš irgi labai nemėgstu sverti, bet mes turim prisiminti tai, kad moteris vis dar yra prastesnėje pozicijoje ir dėl to tas terminas, jisai yra vis dar adekvatus. Feminizmas pabrėžia moterų aspektą ir pasako, kad mes turim fokusuotis į moterų patirtis, bet tuo pačiu ta žodis nenuneigia to, kad ir vyrai kenčia nuo tos sistemos ir jie irgi gali būti feminizmo dalimi. Tai, o kad yra tas priešiškumas, ar ne, tam žodžiu. Taip, tai mes tą priešiškumą esam labai išsiauginę ir užauginti, manau, kad didžiąją dalimi ir iš žiniasklaidos, nes kad ir kada mes pažiūrėsim žiniasklaidą, pavyzdžiui, sufražiščių laikais, 19 amžiuje, žiniasklaida baisingai skalbė moteris,
kurios, žodžiu, buvo va, tokios iškrentančios iš to tradicinio vaidmens, siekiančios politinių pokyčių. Tai žiniasklaida jas visada tarkavo ir neigiamai vaizdavo būtent toj viešojoje erdvėje. Ir pasižiūrėkit, nu, netgi ir šiais laikais, dabar gal net šiek tiek mažiau, bet aš prisimenu, pavyzdžiui, prieš 5 metus, tai aš apie feminizmą daugiausiai žiniasklaidoje matydavau tik tai iš kokių femen akcijų, ane, kur ten vat, moteris nupjauna kryžius su pjūklu, vat, štai ir feminizmo įvaizdis. Ane. Kažkas irgi, kažkiek, nu, tokias skandalingos antraštės, kurios kūrė įsitikinimą, kad nu, feministės moteris, nu, tai yra baisiausia, kas gali atsitikti moteriai, ne, tai būti feministė. Nors mes iš istorinių faktų žinome, kad feminizmas yra geriausia, kas galėjo atsitikti moterims, ne? Bet va, turim priešingą susiformavusi vaizdinį. Tai aš manau, kad žiniasklaidos vaidmuo čia tikrai yra svarbus. Mhm. Ir tu manai, kad jis dar gajus yra šitas feminizmo vaizdavimas toksai? Tai, jo, ir gajus, ir, žinot, nebūtina mums priminti netgi to negatyvaus feminizmo atspalvio, ne, arba tos asociacijos. Aš irgi vat, studentų mėgstu paklausti, iš kur jie gauna vat, tą tokį negatyvų apibrėžimą, nes aš paprašau pasakyti, su ko asociuojas feminizmas, nu, tai 80% būna baisus dalykai. Tai iš kur gauna tą? Ir nu, taip, gauna iš filmų, iš tokios nu, buities tautosakos, tokios pasijokimo iš tų kažkokių feminiščių, iš neskustų kojų. Tokių šaržų kažkokių atėjusių, iš kosmopolitanų žurnalų. Iš įvairiausių sričių mes turim, vat, kaip irgi, kaip paveldą nešiojamės tą negatyvų feminizmo apibrėžimą. Mhm. Kai sakau, faktiškai tai yra tikrai didelė teigiama įtaka moterų gyvenimams padaręs judėjimas. Mhm. Tu kažkaip paminėjai ten, kad nežinau, aš susimašiau, yra toks Antano Vienuolio tekstas, berods Skenduolė ar paskenduolė, nežinau, ar tau teko skaityti seną tokią pasaką apie mergaitę, kuri tampa nėščia ir kaimo pasmerkta, jinai nusiskandina. Ir va tas tokių pirmųjų feministinių tekstų Lietuvoje atsiradimas, Žemaitė rašė apie šitus dalykus ir jau vaizdavo tą moters skriaudą. Gal kažkokį tokį, ką tu rekomenduotum paskaityti žmonėm, galbūt kažkokią tai knygą, nebūtinai konkrečiai apie feminizmą, žinai, bet tokį labiau kultūrinį, kuris labai gerai nupiešęs, kuo gyveno Lietuva, su kuo mes susidūrėme, nežinau, tiesiog bet tavo mėgstama. Tu labai gerai pasakai Žemaitę, nes aš Žemaitę netgi irgi studentam duodu, bet ne Marti, o tokie yra apsakymai, tokie tekstukai, rinkinys. Taip. Irgi aš dabar nepasakysiu, ar jisai turi pavadinimą. Bet tikrai klasikoje galima susigaudyti ir susirasti. Bet būtent Žemaitė ta grožinė kalba, jinai atspindėjo na, tuometinio sodžiaus, kaimo, moterų gyvenimą. Ir labai taikliai, tikrai labai taikliai nupaišė nu, tą būtį, ne, tą santykį tarp vyro ir moters. Nu, iki skausmo taikliai. Ir jinai netgi, būdama moterų judėjimo narė, jinai ir normalius pranešimus skaitydavo, ar ne? Ir tas irgi atsispindi, skaitant jos pranešimus, ištraukas, tas irgi atsispindi, kaip jinai nu, asmeniškai tiesiog dega tą idėją pasakyti, parodyti, kaip moteris tuo metu gyvena ir kad kokia tai yra neteisybė. Tai aš labai rekomenduoju Žemaitę, bet žinot dar, irgi labai mėgstu skaityti, mes tame laikotarpyje iki sovietmečio, tiksliau tos moteris, labai užsijėmė aktyviai spaudą. Ir per tą spaudą jos ir savo samoningumą didino ir sekė aprašydamos užsienio įvykius, kas vyksta užsienio valstybėse su sufražistėmis. Jos turėjo puikią nuovoką, kas vyksta tuo metu pasaulyje. Ir beje, važinėjo irgi įvairius Europos miestus ir dalyvavo moterų suvažiavimuose. Tai nu, tikrai turėjom rimtą sufražistinį judėjimą. Ir tos moteris turėjo žurnalus, judėjimai turėjo žurnalus ir vienas iš tų žurnalų šiaip gyvuoja dar ir dabar, nu, bet ganėtinai pasikeitęs, moteris. Žurnalas moteris, anksčiau tai buvo laikraštis moteris ir leistas būtent katalikių moterų draugijos. Ir ten tikrai yra nuostabių tekstų, aišku, katalikės moteris tuo metu irgi buvo labai progresyvios, bet na, jos turėjo tą šeimos vaidmenį, tarpsime, moters vaidmenį šeimoje kaip ir irgi svarbu ir ten bandė derinti visą tai, bet ten tekstai yra nuostabus. Ir dar buvo vienas svarbus irgi laikraštis ūkininko patarėjas, kuriame buvo
trumpai galiojas priedas žibutė. Ir žibutėj irgi nu, nerealių tekstų yra, irgi atsiųstų anonimių moterų, bijant ar neprisistatyti vardų pavardę, kurios išrašė laiškai savo ten godas, kaip joms ten gyvenasi su alkoholikais vyrais, kaip jos vargsta, kaip jos turi vaikus prižiūrėti, maistą gaminti. Bet taip smulkiai iki detalių, iki taip, kad tu pajauti iš tiesų, kaip tada moteris gyveno. Tai aš labai rekomenduoju, viskas yra prieinama archyvuose, ta prasme, internete galima susirasti, paskaityti žibutę ir paskaityti moterį. Būtent tuo laikotarpiu, ne, 20-aisiais metais maždaug. Ir pasižiūrėti iš tikrųjų, kiek moteris apie tai mąstė, kaip stipriai jos nu, galvoja apie tą moterų poziciją, bandė save suvokti ir suvokti savo poreikius. Tai sakau, mes buvom visiškai normalūs sufražistinės bendruomenės, tarptautinės nariai, dalis. O kalbant apie progresą, ar paskaičius tuos tekstus ir tą moters būtį, su kuria susidurdavo moteris, ar manai, kad kažkas išliko, ar manai, kad mes, vat, sakykim, pastarosius 100 metų pasikeitė ir tam tikrus dalykus jau išsprendėm? Būties procesas. Na, būties procesas jau vien tik tai pakito dėl technologinių dalykų, ar ne? Bet aš nebūčiau linkęs technologinės pažangos būtyje tą patin su moterų emancipacija. Ne? Nes yra tokių nuomonių, kad pasižiūrėkit, atsirado skalbimo mašina, moteriai nereikia... Nu jo, bet moteris indaplovė, žinai, nutivo, niekas nepasikeitė. Bet atsirado indaplovė, kur moteriai nereikia brūžinti indų. Ir mes turim daug technologinių naujovių, bet kai pasižiūrim jau faktinę statistiką, kiek moteris vyrai praleidžia laiko buityje ir į tuos skirtumus mes matom, kad tai nesumažino moterų praleidžiamo laiko skirto būtent šitoms pareigoms. Ir vis dar mes kalbam apie tą dvigubą darbą, kurį moteris turi nudirbti, ar ne? Nes, nu, vat, tradiciškai moteris būtent turi prižiūrėti namus, plauti indus, gaminti maistą ir panašiai. Tai ta visa ir europinė statistika rodo tą patį, kad moterų skiriamas laikas ir vyrų skiriamas laikas labai nesutampa šitiem dalykam. Ir ypatingai, vat kada statistika drastiškai pasikeičia į blogąją pusę, dar blogesnę pusę, kai moteris susiranda partnerį ir susilaukia vaikų. Nu tada tai Dieve padėk. Tada praktiškai yra 97% moterų, kurios kasdien atlieka vat šitus darbus, bent vieną valandą arba daugiau. Palyginus su 23% vyrų. Tai 9,7 ir 23%. Tai yra labai labai didelis skirtumas. Jo, ir tada rinkimų kontekste mums svarbu, kad kandidatė turėtų šeimą, tarkim, kai supranti, kad... Taip, nu, kad būtų normali moteris. Ir čia vėl atsiranda dvigubas darbas, jo, kad jis būtų normali moteris, jis turi dvigubai daugiau pasiekti, kad stovėtų kartu lygioj kovoj su vyru. Pabaigai man kažkaip visą laiką tas toksai, čia toks labai platus klausimas ir gal man labiau tiesiog tavo požiūris yra įdomus. Tai ar mes esam vienuoti, tu minėjai, kad mes turim tos didesnius skirtumus dažniausiai moterų tarpose ir vyrų tarpose, bet ar iš viso verta kalbėti apie kažkokius lyčių skirtumus ir ar gal verčiau tada kalbėti, kad na, mes visi vienodi lytis yra, tai čia, žinai, kažkoks rodiklis kaip plaukų spalva ar kažkas ir tai nieko nenulemintis dalykai ir O gal yra naudinga ta lyčių skirtumą išskirti, nes tada, kai mes išskiriam lytis, tai mes tada išskiriam ir tam tikras lyčių problemas, kurios egzistuoja. Kaip tau atrodo? Čia suktas klausimas. Tikrai vieno atsakymo neturiu, nes, kaip ir tu paminėjai, lytis yra labai svarbi kaip analitinė kategorija. Nesuprasti, kaip gyvena moteris ir vyrai, nu, tarkim, šiuo atveju Lietuvoje. Ir jeigu nebūtų to žodžio, jeigu nebūtų to klasifikavimo, bet išliktų nelygybė, tai nu, tiesiog mes labai daug ką prarastume, ar ne, praradę tą žodį. Tai dabar kas labai sunku palyginti, žinai, ar mums reikia to žodžio vardant to, kad mes suprastume tą situaciją, ar mums geriau bandyti išvengti dėliojimo į dėžutes, manant, kad pasikeis ir mūsų elgseną, ar ne? Nes mes pirmiausia, nu, aš manau, kad nu, visi pokyčiai prasideda ir nuo kalbos. Kalba yra labai galingas įrankis ir kai mes keičiame realybę, mes pirmiausia keičiame ir kalbą. Bet dabar tas išlieka įdomus klausimas iš tiesų. Ar panaikinę supratimą, kad yra vat, skirtingos lytis, tą supratimą, mes pakeisim realybę,
kaip mes elgiamės skirtingai. Nes kad mes turim biologinį skirtumą, tai tu jo nepanaikinsi pasakydamas, kad nenaudok žodžio vyras arba moteris. Kaip aš likau toks pat, taip ir liksiu. Kaip tu likai tokia pati, taip ir liksi. Tai mes realybės, faktinės biologinės realybės nepakeisim. Ir ar mes atsisakę binarinės tos opozicijos klasifikavimo į lytis, ar mes sugebėsim pereiti prie neutralaus kažkokio bendravimo, neutralaus gebėjimų vertinimo, nepaisant to, kaip mūsų skiriasi biologija. Va čia yra klausimas ir aš nežinau, ar jį yra kažkoks lengvas atsakymas. Kviečiam remti mus ir kitus jums patinkančius kūrėjus Patreone ir kitose remimo platformose, kad būtų didesnė turinio ir nuomonių įvairovė mūsų informacinėme lauke. Ačiū Jums!